Sveiki, šiuo metu randamės pasienyje su Kaliningrado sritimi ties Ragaine, Rusijoje vadinamu Nemanu. Esame Lietuvos pusėje, apžvalgos bokšte, neseniai įrengtame Pagėgių savivaldybėje. Štai čia tas viskas matosi plane. Galime konstatuoti, kad jokių tankų Kaliningrado pusėje mes nematome. Grėsmės Lietuvai šiame taške tikrai nėra. Kažkokie garsai rusijos pusėje, bet tam greičiausiai gamyklai vykdomų darbų aidas.